Kaip ir kiekvienais metais prieš didžiasis metų šventes, sutikdami Kalėdas turim daug džiugesio, vilties, tikėjimo, šilumos, laukimo. Slaptos vilties, kad sutiksim Kalėdas puikiai, švelniai, kad kiti metai bus dar geresni, dar mielesni ir kad matysim visus, sutiksim visus, kad prie kūčių stalo susirinksim visą šeimą, kad nebus paliktų tuščių lėkščių ir kad galėsim susikibti rankom ir pajausti vienas kito artumą. Metai bėga į pabaigą. Jie vainikuoja visus darbus, kurie šiais metais buvo padaryti, vainikuoja tuos veiksmus, kurie galbūt dar bus atlikti kitais metais. Tiesiog noriu palinkėti visiems tikėjimo, vilties, džiaugsmo, šilumos, artumo ir meilės. Nes Kalėdos gražiausia metų šventė. Kalėdos tai yra vilčių įsipildymo metas. Kalėdos tai yra džiugesys, viltis, laukimas, šurmulys ir susikaupimas. Noriu palinkėti jums visiems sėkmės, laimės, sveikatos, vilčių įsipildymo ir artumo, šilumos. Kad pajustume visi, kad esam viena tauta, viena bendruomenė, visi vieningi, kūrybingi, puikūs, šilti ir geri žmonės. Gerų Kalėdų, gerų naujųjų jums visiems.